realiai, kur šansas yra daugiau? Ar prasimušti kaip kūrėjui, ar prasimušti kaip profui? Va čia diskutuotina yra. Kur daugiau šansų, tipo? Kur didesnė konkurencija? Ar YouTube erdvėjai, ar profų erdvėjai? Šiaip čia labai diskutuotina. Kiek mokėjau už savo AKM 7? Aš jį išsigemlinau, aš nežinau, kiek aš mokėjau. Mano laikais jis kainavo 2 PM, aš pamenu tiek. Mano kalašas kainavo 2 PM, kai aš jį išsigemlinau. Sako, jūs tas... Gal pradėsi žaisti? Aš jau kalbėjau, čia nėra ką žaisti, hebra, sorry. Tipo, hebra, aš antroj vietoj jau gal 2-3 klačius paėmiau, tipo, bešnekant. Čia face it level 2. No window. Blet. Jis turėtų mane pačekinti. Tai aš kaip ir bijojau, bet sakau, per savo patirtį pusės metų visko, aš išmokau, kad jūs gal nebijotumėt. Tai va. Anyways. Čia nėra ką žaist, čia nėra ką veikt. Sorry. Mus iškikino esė, kas praleido pradžiui streamą, aš norėjau šiandien padaryti rank B face it esė, tipo, kas yra aukščiau globalo. Kur mes būtume pasistengę, bet aš dabar esu biškiai užsišikęs, kad mum ten mus iškikino tiesiog, labai smagiai. O čia face it, nu sorry, nu net ir hateriai, ką čia žaist, face it level 2, ką čia tas pastangas dėti? Jūs manot, kad man speksų reikia 100% stengtis, nu net man čia galima būti atsipalaidavus. Kodėl neini į turnyrus CS'u, nes manęs nedomina CS'o pro karjerą, aš nenoriu į turnyrus. Man beveik kaip košmaras skamba. Būt profesionalu, tiesiog žaist nuo ryto iki vakaro. Atitinkamais momentais ten negalima streamint, nes tu turnyro kvalifikacijų žaidi. Tos tipo treniruotės perdėtos, tau žaidimą vis stebi, tu negali blogiau žaisti, tu negali trolinti, tu tipo... Tu net negali, sakau, legit beveik trolint. Tu turi būt pavyzdingas, rimtas profesionalas, tipo, I don't know, manęs nedomina. Iš vis tos kelionės po turnyrus, spontaniškos keliom savaitėm dienom tu užimtas esi žaidi kvalifikacijas. Ten viską baisu, tave pakeis gali komandai, tipo, tu gal turi vietą, kitą dieną tave išmeta, pakeičia kitų žmogum. Nu, vien žodžiu, sakau, manęs visiškai neinteresuoja ir, sakau, man legit kinda, sakau, košmariškai skamba. Aš nenorėčiau būt profesionalu. Galima pabašiau pasakyti, hebra. Aš tiesiog nenoriu to streso. Tiesiog man žaidimai yra atsipalaidavimas. Kai tu tampi profu, sakykit jūs ką norit, bet tai tampa stresu. Tu tipo tikrai įsideda tą kartelį įtampos ir atsakomybės ir visko. Aš noriu turėti savo karjerą geriau pastatytą tiesiog ant nesąmonių, ant chillo, tiesiog ant plepėjimo. Ir tiesiog chill. I'm fine. I'm good. Tipo... Ir aš streamnu dėl to, kad vat, gale dienos vakare atsipūst, paplepėt, pailsėt. Ir mane žmonės dėl to žiūrit, dėl ko klausimas, kodėl tokio vat lygio mano turinį, kuris visiškai nėra nei profesionalus, nei koks, nu bet, ką žinau, tikriausiai įdomu žmonėm, tai ačiū, tipo, kad kažkaip sukūrėt man galimybę daryti, ką aš noriu, tiesiogiai. Jeigu man nebūtų sėkminga šita karjeros kelias, gal aš būčiau ir profas, gal aš jums tai tada sakyčiau, nes, tipo, labiau lengvesnis kelias yra iš žaidimų pragyventa profesionalų, tipo, nežinau, taip, realiai, kur šansas yra daugiau? Ar prasimušti kaip kūrėjui, ar prasimušti kaip profui? Va čia diskutuotina yra. Kur daugiau šansų, tipo? Kur didesnė konkurencija? Ar YouTube erdvėjai, ar profų erdvėjai? Šiaip čia labai diskutuotina. Aš dabar galvoju. Aš realiai nepasakyčiau, hebra. Aš skaičiau lygiai. Lygiai vertiškai sunku, mano manimu. Čia labai sunku. Nes YouTube'e gi milijonai yra YouTuberių, o... Profų irgi yra milijonai, į tą patį feisitą nueikia, tipo, labai sunku, tai damn, čia geras klausimas. Aš pats net nežinau, ką aš palaikyčiau, nes aš žinau ir suprantu, kaip sunku būt profų, bet asmeniškai žinau, kaip sunku būt youtuberių ir kiek šansų mažai yra. Tai, jo, perskaityk donatus. Dieve, palaukit, mes prakišam jau 3 raundus iš eilės. Gerai, einu donatus perskaityti, nes jūs mane jau papjausit. Juškienas, kokia nuomonė apie HyperX mausus? Nežinau, man jie tokie pigūs. Pigios, neįtin wow žavinčios pelytės. Tai vat, man HyperX nežavi, tipo nežavi man jų pelis. RGB ten uždėti plastikiniai gabalai. Auriksmas, 2 eurai, sako, spaudžiam laikus. Ar yra 1000? Smešinat. Turėjom štuką žiūrovų, bet ar yra 1000 laikų? Smešinat.
Bakardis, jei nepadarai įspūdžių, ai, čia va dėl mūsų kikinimo, sako, jeigu nepadarai įspūdžių pirmam raundui. Tai va, dėkui už donėtus, jeigu buvo per peiserą, tai labai atsiprašau, kad nemačiau per peiserą donėtų. Ir aš beje nenusipirkau tokį svarbų raundą, va, aš dėl to ir kalbu apie donėtus, kebra, aš dėl to ir kalbu apie donėtus. Nes, long, long. Yeah. We'll be right back.